Pradžios knyga, 5 skyrius. Štai Adomo palikuonių kartų sąrašas. Kai Dievas sukūrė žmogų, jis padarė jį panašų į Dievą, kaip vyrą ir moterį sukūrė. Kai jie buvo sukurti, jis juos palaimino ir davė jiems vardą žmonės. Adomas buvo 130 metų, kai jam gimė sūnus panašus į jį pagal jo paveikslą, ir jis pavadino jį Setu. Po to, kai tapo Seto tėvu, Adomas gyveno 800 metų ir jam gimė sūnų bei dukterų. Taigi iš viso Adomas gyveno 930 metų. Po to jis mirė. Setas buvo 105 metų, kai jam gimė Enošas. Enošui gimus Setas gyveno 807 metus ir jam gimė sūnų bei dukterų. Taigi iš viso Setas gyveno 912 metų. Po to jis mirė. Enošas buvo 90 metais, kai jam gimė Kenanas. Kenanui gimus Enošas gyveno 815 metų ir jam gimė sūnų bei dukterų. Taigi iš viso Enošas gyveno 905 metus. Po to jis mirė. Kenanas buvo 70 metais, kai jam gimė Mahalalelis. Mahalaleliui gimus Kenanas gyveno 840 metų ir jam gimė sūnų bei dukterų. Taigi iš viso Kenanas gyveno 910 metų. Po to jis mirė. Mahalalelis buvo 65 metų, kai jam gimė Jeredas. Jeredui gimus Mahalalelis gyveno 830 metų ir jam gimė sūnų bei dukterų. Taigi iš viso Mahalalelis gyveno 895 metus. Po to jis mirė. Jeredas buvo 162 metų, kai jam gimė Henochas. Henochui gimus Jeredas gyveno 800 metų ir jam gimė sūnų bei dukterų. Taigi iš viso Jeredas gyveno 962 metus. Po to jis mirė. Henochas buvo 65 metų, kai jam gimė Metušelachas. Metušelachui gimus Henochas ėjo su Dievu 300 metų ir jam gimė sūnų bei dukterų. Taigi iš viso Henochas gyveno 365 metus. Henochas ėjo su Dievu, paskui jo nebebuvo, nes Dievas jį pasiėmė. Metušelachas buvo 187 metų, kai jam gimė Lamechas. Lamechui gimus Metušelachas gyveno 782 metus ir jam gimė sūnų bei dukterų. Taigi iš viso Metušelachas gyveno 969 metus, po to jis mirė. Lamechas buvo 182 metų, kai jam gimė sūnus. Jis pavadino jį Nojumi, tardamas: iš tos pačios žemės, kurią Viešpats prakeikė, šis atneš mums atgaivos nuo mūsų darbų ir mūsų rankų triūso. Nojui gimus, Lamechas gyveno 595 metus ir jam gimė sūnų bei dukterų. Taigi iš viso Lamechas gyveno 777 metus, po to jis mirė. Nojus buvo 500 metų, kai jam gimė Semas, Hamas ir Jafetas.